Iki gerbimi žiūrovai, kol neprasidėjo, tai kol nepasibaigė kameros mūsų baterija, nors jinai pakrauta šiandien buvo, bet šiandien mūsų istorija grupės analogija pats depresyviausias koncertas, pats depresyviausias, kur mes tiesiog esame baisiausiai įsitempę. Ne tik dėl to, kad, kas aišku, iš tikrųjų labai gerai, mes turime vienintelį klausytoją, dar nors, ačiū Dievui, nors greit jau iš viso neturėsime. Ta prasme, bet ir tai, kad šiandieną prieš pat koncertą mes sužinojome liūdną labai tragišką žinę, kad iš šio pasaulio pastraukė viena mūsų bičiulė, labai miela ir mūsų labai artimo draugo Orlando gyvenimo draugė. Dėl to mes dar 100 kartų labiau depresyvūs ir dėl to šitą žvakutę čia dega. Ir šiandieną tiesiog mes išliesim visą tą skausmą, ilgesį neviltį ir iškia savo muzikoje, kuri vadinasi Būgnų boksas. Bet mes boksuosime turbūt ne su būgnės, su šito pasauliu, kuris yra absoliutus marazmas ir absoliutinė sąmonė, ir aš šiandien labai daug mašiau išėjus Kristinai iš vis vertės šitos civilizacijos, iš kairios prasmės, ir žiūrėjau tos namus, ir tos automobilius, tos žmonės bėgančius degti kažkos suknistos eglutės, man buvo bloga, aš ėjau ir būčiau, jeigu šiandien pavalgęs, tai būčiau vėmęs visą tą kelią, bet aš nevėmiau, nes nebuvo iškoventų nuo tos šlikštumos, kuri mane apėmė, žiūrint į tą beprasmybę, į tą, kaip rūtai sako, pirvą vrėmę čiumai, reiškia, kada visiems yra, čia ateina toj galas, reiškia, visi eina degti kažkokios tai suknistos eglutės, reiškia, nu tai čia ir išprotėjimo viršūnė, kokia tai gali pasiekti šiuolaikinis žmogus ir šitą civilizaciją. Kadangi pažiūrėkime į žmogaus gyvenimą. Jis tik tai gimsta ir iškart jį pradeda duchinti. Pirmiausia, duchina į visokią darželį, nu prieš tai tėvai, reiškia. Paskui darželiai, paskui mokyklos, paskui universitetai visokie absurdiški, nežinia, dėl ko čia esantis, paskui visokie darbdaviai ir taip pat visą gyvenimą jis duchina ir paskui kažkur apie 50 metų jam stukteli vėžys kažkoks tai ir kažkoks širdies smūgis ir jis iš to pasaulio išeina taip ir nepagyvenęs, reiškia. Tai ir dabar, tai kokia prasmė dabar visų šitų namų, tų mašinų, tų visų lėktuvų, net ir tų visokiausių, reiškia, aparatų, jeigu žmogus, kuris net nepagyveno, staiga ir išėjo iš to pasaulio, jam to nebereikia visų dalyko. Tai jis net nesuspėjo galbūt per to savo vargus pasigrožėti nei dangumi, nei saulę, nei kažkokių tai kačių, kurie, reiškia, gal jam net nebuvo laiko to padaryti. Kadangi visą laiką reikėjo ale mokytis, ale dirbti, ale kažkam tarnauti, vargti ir paskui pisterio nėra. Tai kas čia gyvenimas, čia civilizacija? Tai aš galvoju, kad klausos indienas ar negras žymiai geriau gyveno, nors visą gyvenimą gulėjo kažkur tai atokaitoje, kažkur prie kokios upės, valgė tą savo ten bananą ar ten bizonus iššovęs, reiškia, į palapinį savo ir jam nereikėjo rūpintis visus to šūdų. Nesvarbu, jis pagyveno galbūt ir dar trumpiau, gal kažkas priešas nušovė, gal kažkas tai tenais papjovė, gal buivolas į nusmėgė, bet jis nors pagyveno, nors kažką tą gyvenimą pajuto. Nu ką pajuto tokia Kristina? Visą gyvenimą vargo, dirbo, kažkur ir galvojo, gal kažkada tai dabar susitvarkys savo gyvenimą ir jos nėra. Ir aš manau, kad tokių žmonių yra labai daug. Labai daug. Ir aš šiandien pagalvoju, kad ta gyvenimo šito civilizacijoje yra tikrai beprasmis ir kuo greičiau šito civilizacijos žlugs, tuo yra geriau. Ta prasme, ir prasidės galbūt kažkas tai iš naujo. Todėl neveltui vėduose prašyta, kad yra kalijuga, tai yra mirties, žlugimo ir viso ko susinaikinimo amžius. Ir aš manau, kad šitą operaciją reikia tai kuo greičiau. Ta prasme, ir dabar pradedu galvoti, kad visi šitie dalykai, kurie vyksta siekiančia sukelti karus ar visą kitą, tai iš esmės labai teisingai yra daromi. Nes galų galia užkniso viską šitą situaciją, reikia viską šluoti nafį ir susprogdinti čia viską, visus dangoraižius, visus namus, visas mašinas sunaikinti ir galbūt paskui kažkas tai, ir kažkokia žolytė šiandien išdygs ir kažkas prasės iš naujo, kažkas naujas gyvenimas, kas žmogus ateis į protą ir pradės gyventi ne kūnui savo, ne sielai, ne savo bredovom idėjom, o tiesiog pradės gyventi savo. Šitam pasauliu, gyvūnui, medžiui, visai šitai Dievo sukurtai gamtai, kad jis pagaliau sugrįš į rojų. O staiga jis dabar užsiima velnią žino ko, nes jis yra absoliutus kvailys dūnius. Va, ir apie tai mes ir pagrosim.